Sveiki. Labai yra svarbu girdėti mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus balsą. Taip, realiai girdėti. Labai svarbu yra, kad kiekvienas, kuris myli mūsų viešpatį Jėzų Kristų, taip pat būtų vedžiojamas šventosios dvasios. Nes šiais laikais tu negali būti kieno nors kito mokiniu. Tu gali būti tik tai mūsų viešpatės Jėzaus mokiniu ir šventosios dvasios vedžiojamas. Nes kitu atveju pastorius, kunigas tave suvedžios. Ir nuves šunkeliais. Ir tu pražusi. Jis nemokys tų dalykų, kuriuos tave gali išmokyti Jėzus šventoji dvasia, mūsų viešpats. Kitu atveju, tu nežinosi, kaip elgtis, kaip rengtis, kaip gyventi. Tu būsi toks pat, kaip visi aplinkiniai žmonės, kaip pagonys. Tu elgsies taip pat, gyvensi taip pat. O netgi dažną kartą tu elgsiesi dar blogiau negu jie. Taip ir su manim atsitiko. Kai dar buvau netikintis, gyvenau. Aišku, pagonišką gyvenimo būdą, bet kai tikėjau ir pradėjau vaikščioti į bendruomenę tikėjimo žodis, dar taip ją vadina bažnyčia tikėjimo žodis, tuos 26 metus, kai buvau mokomas pastoriaus, sugėdau neatpažįstamai. Dariau dalykus, kurių nedaro pagonys. Nes man buvo svarbu, kaip atrodysiu pastoriaus akivaizdoj kitų tikinčiųjų. Būtų blogai pasibaigę, jeigu manęs viešpats būtų nepasigailėjęs. Jis man įdėjo mano širdį atgailą. Jisai palietė mano širdį. Tai buvo labai skausminga. Teko daug dėl ko atgailauti. Viešpas pradėjo mane mokyti. Rodyti daug dalykų. Teko daug dalykų palikti. Buvo sunku palikti. Parodė, kad televizorius yra stabas. Apie kavą jau minėjau. Apie stiprius gėrimus jau kalbėjau. Pasiklausykite ankstesnį įrašą. Vieną dieną atsikėlęs viešpas irgi mokė apie džinsus. Anksčiau kalbėjo viešpas mane lietė per kitą, tokį savičių, dievo tarną, apie džinsus, kad tai yra nerūbas dievo akyse. Ir vieną rytą atsikėlęs viešpas man įdėjo pasibjaurėjimą. Aš užsidėjau džinsus ir pasijaučiau, lyg būčiau užsidėjęs kažką tai glitnaus, šlikštaus ir bjauraus. Nuo to laiko nebenešioju džinsų. O dar prieš porą metų nustojau nešioti šortus. Viešpas nebeleido man užsidėti šortų ir apnoginti savo kojas. Nebegundyti kitų. Niekas negali gyventi tavo kaip žmonos ir vyro santokinio gyvenimo, tik tu ir tavo žmona. Taip pat ir čia. Tik tu ir Jėzus. Tik tu ir šventoji dvasia, viešpats. Negali niekas tarpininkauti ir mokyti tave, joks žmogus, joks pastorius, joks kunigas. Tai yra savadautojai. Labai svarbu, kad tu būtum mokomas ir girdėtum viešpaties balsą. Juk Jėzus Nikodėmui išaiškino, kad dvasia pučia. Iš kur ateina ir kur nueina, nežinai, bet tas, kuris yra atgimęs iš aukšto, jisai girdi. Girdi, kaip Filipas, kaip Filipas girdėjo, kiti dievo tarnai paštalai girdėjo. Ir per tuos 2000 metų daug yra liūdimų, kur viešpats kalbėjo, mokė, vedė savo šventąją dvasę žmonės. Dievo vyrus. Tai, kad, brangieji, dar kartą kviečiu ieškoti viešpaties savo kambarėlyje, be perstojo melstis. Nes tik tai šventoji dvasė mus nuves į Dievo karalystę, kito kelio nėra.
Patys nenueisim, joks pastorius, joks kunigas, jokia bendruomenė, jokia bažnyčia mūsų nenuves į Dievo karalystę. Jeigu mes negirdim, jeigu mes nesam vedžiojami šventosios dvasios ir jeigu mes nesam Jėzus mokiniai, galas. Ir tas galas yra baisus. Tai yra pragaras, kurio ugnis negęsta ir jų kirminas nemiršta. Kartu su pastoriumi, kartu su kunigu, su šitais savadautojais degsite. Dievas jūs te laimina. Būkite įdėmus, įdėmiai. Kiekvieną dieną stebėkite, ką darote, ieškokite viešpaties. Dievas jūs te laimina.